Natūralu, jog rudeniui būdingi šalti ir šlapi orai. Kaip aprengti mažuosius, dažniausiai problemų nekyla. Tačiau kuo apauti, kad jų kojytės būtų sausos ir šiltos, mamoms ir tėtėms galvą pasukti tenka neretai. Ne vienam teveliui ar mamytei išrinkti naujus batus savo atžalai žymiai sudėtingesnis uždavinys nei sau. Ir jums, mėly žiūrovai, turbūt nekyla klausimų, kodėl. Juk pirkdami avalynę vaikui, rūpinamės ne tik gražią išvaizdą, bet ir pėdų sveikata. Avalynė vienas iš svarbesnių dalykų, kas gali įtakoti ir realiai padėti taisyklingai susiformuoti pėdutį. Be abejo, kad pėdutė genetiškai yra priklausoma, kaip aš sakau, ir labai dažnai tokias pėdutės, kokias turėjo mamytė arba tėvelis, tikimybė, kad ir vaikas turės panašią eiseną, panašias pėdutės yra labai didelė. Tačiau nuo to, kokią avalynę nešioja vaikas, ypatingai patys pirmieji batukai daro didžiulę įtaką vaikučio kojytės formavimuose ir pačiai eisenai. Todėl visiškai suprantama, kad tėvai užsukę į avalynės parduotuvę, kartu su vaiku ne tik batus matuojasi, bet ir turi pasidomėti, koks bato padas, iš ko avalynė pagaminta. Visų pirma, turi būti padukas ir šiek tiek pakulnė, aukštesnė negu pats padukas. Tada batukas turi turėti nugarėlę, ypatingai pirmiem batukam tai yra svarbu ir ankstyvam amžiui vaikučio, kad galima būtų sutvirtinti tą vadinamą užkulniuką. Nebūtinai toks aukštas kaip šito batuko, kitą kartą būna žemesnis, labiau iškirptas, čia gal jau tokia labiau ortopedinė avalynė, tačiau principai yra panašus. Ir va tie šoniukai turėtų būti pakankamai stangrūs ir kieti, nes jeigu šita dalis galės makaluotis labai laisvai, tai tada ir pėdutė tame batelėje galės labai lengvai makaluotis. Tada svarbu atkreipti dėmesį patį paduką. Padukas turi šiek tiek lenktis, bet nebūti visai minkštas. Jeigu jau mes galim jį suvinioti ir susukti, tai nuo tokių batukų reikėtų tolyn bėgti. Bet jisai turi būti lankstus. Tai vat paimam pirštą ir pabandom sulenkti, jeigu jisai linksta, tai viskas tada yra tvarko. Kas jums svarbu, kai renkat vaikui batus, į ką atkreipia dėmesį? Aišku, svarbiausia yra natūralus produktas, kad būtų mano vaikas linkęs prakaitavimu. Mums labai svarbu, kad būtų padas ir vidus, jisai būtų odinis. Ir aišku, kad batukas kvepuotų, kad kojam būtų smagiau ir lengviau lakstyti, nes labai judrus yra pašėlės, tai vat, ir pats bato lengvumas, kad neapsunkintų kojytės. Jeigu žiemai, tai svarbiausia, kad nebūtų peršlampi, ne, kad neprakaituotų koja, būtų natūralūs, minkšti, patogūs. Vaikų parduotuvė Amadeo Ozo prekybos centre rūpinasi savo mažųjų pirkėjų poreikiais. Visiškai neseniai atkeliavo nauja rudeninė ir žieminė avalinės Naturino kolekcija, kuri skirta vaikams nuo 2 iki 12 metų. Pagal pirkėjų amžių yra gaminamos kelios batų linijos – Pulcento, Palkoto, Rainstop. Falkoto Naturino batukai yra skirti patiems mažiausiams vaikučiams, kurie tik tai pradeda vaikščioti. Jie yra ypatingi to, kad juose yra įdėta smėlio efekto sistema, taip vadinama. Tai yra sistema, kuri sudaro pade įdėtas lateksas, kuris imituoja jūros smėlį. Kadangi vaiko koja mažo labiausiai prisitaiko prie smėlio formos ir tai yra natūraliausia jos būsena, dėl to iš šitos batukus ir įdėtas yra tas lateksas. Šiuos batukus rekomenduojama nešioti vos pradėjus žengti pirmuosius žingsnelius, nes viduje esantis lateksas padeda formuotis pėdai. Ji nesideformuoja, o pėda yra masažuojama. Kita linija – jau vyresniems vaikams – Rainstop. Batukai, kuriuose yra įdėta sistema, 3 sluoksnių, kuris susideda iš perforuoto poliuretano, drėgmė nepralaidaus audinio ir audinio pralaidaus orui. Rainstepai yra skirti šlapiam orui, jie turi vidpadį, kurį galima išimti, išplauti po tekančių vandenių, išdžiovinti ir vėl įdėti į batuką. Ir labai svarbu, kad batukas kvepuotų, nes jeigu batelis bus uždaras, bus sintetinis, nebus kvepavimo skilučių pėdutėj, tai tikrai pėdutėj sunku bus būti sveikai, nes jinai suprakaituos, sušils ir tiesiog nekvepuos. Pirmiausia, tai visada kreipiu dėmesį ir yra išformuota pagal vaiko pėdutę, nes iš tikrųjų nuo mažens stengiamės pirkti tokius batus, su kuriais vaiko pėdutė augtų labai sveikai. Toliau labai svarbu tos natūralios medžiagos, kad būtų odinės, tarkim, vienose batose šlampa.
prakaituoja koja, tarkim, labai šunta, tai irgi yra labai svarbu. Ir rudenį, ir pavasarį vaikams labai reikalingi sportiniai batai. Tai nebūtinai avalinė, kuri skirta tik sporto salei ar stadionui. Naturino sportbačiai jie yra pritaikyti ir pasivaikščiojimams lauke, ir jie yra pritaikyti, kad juos galima naudoti sporto salėse, treniruoklių salėse. Vienu žodžiu, jų ypatybė yra ta, kad jų yra anatominis antibakterinis vidpadis, kuris irgi yra išimamas, išskalbiamas, išplaunamas, jis yra tekstilinis ir išdžiovinus įdedamas atgal ir vėl galima tos batukus nešioti. Renkantis lauko avalynę, o ypatingai sporto avalynę, labai svarbu atkreipti dėmesį pado storį. Nes jeigu mes turėsim batukus su visiškai plonu padeliu, kur nebus jokios amortizacijos, tai tokiu būdu su tokia avalynė labai greitai pavargs vaikučio arba net ir suaugusio žmogaus pėda. Kad ir kokie kokybiški būtų batai, nepamirškite tėveliai ir profilaktikos – vaikščiojimo basomis. Tai geriausia terapija pėdoms. Tėveliam patarimas būtų toks – tiesiog stebėkit, kaip jūsų vaikai vaikšto, ne tada, kada jūs paprašot jų pavaikščioti. Dabar vat paimk ir pasivaikščiot, ypatingai jeigu tai mažas vaikas, 2-3 metų, pastebėti su teisiklinga eisena bus labai sunku, nes tada pradės maivytis, vaidinti, kripuoti, šlipuoti ir tikrai nematysim, kaip tas vaikas iš tikrųjų eina. Taigi stebėkit tada, kada jis nežino, kad jūs žiūrite jį. Na, o į ką reikia dėmesį atkreipti? Eisena ir žingsnis turi būti teisiklingas, kojytė yra statoma nuo kulnų. Taigi jeigu nuo piršto stato, jau kažkas yra ne taip. Ypatingai pažiūrėkim, ar abi kojytės eina teisingai, vienodai. Tiek dešinė, tiek kairė, o gal viena kuri nors sukasi į vidų pėdutę, arba išorę pėdutę, arba gal virsta tokiu būdu pėdutė į vidų, arba į išorę. Taigi atkreipti dėmesį pėdučių eiseną būtinai reikia tėveliam ir reikia tai daryti nuolatos.